Sveikos gražuolės, per kamerą atrodo viskas visai nieko, bet už lango yra taip tamsu, kad be šviesų gyventi neįmanoma. Kasgi mūsų šiandien laukia, be to, kad muziukas sėdi ir triukšmauja štai ten ant grindų, žaidžia kažką, mes žadame susitvarkyti namus prieš šventes, nes ant grindų tai jau ojojoj kas daros ir apskritai reikia čia tvarkos dulkes nuvalyti, grindis išplauti ir kitas skyles aptvarkyti. Na, o kažkuri iš sekėjų rekomendavo dizanauriuką vėl įdėti į vandenį, nes rašė, kad sutrupės. Tai dėl to dinozauras pas mus dabar gyvena štai stikliniai. Na ir laukiam, kad jis nesutrupėtų, žinoma, šiek tiek padrikinsim, kur mes čia pristatysim jį, kol kas gal ant stalo. Po to rasim jam kitą vietą, kai sutvarkysim stalą, nes ant stalo, ojei, jau, kas yra. Iš šito iš kur gavęs esi, ką? Ačiū, padovanė. O, močiutė padovanė to. Tai jis gal skamba, netgi galėsim nustatyti žadintuvą ryte. Gali mums atsukti parodyti, kaip jis atrodo, nes mes čia nematom. Jau mokinsimės kiek valandų, kad žinotum atpažinti. Kiek tam valandų dabar rodo? Dabar 3 valandas. Ne, maža strėlytė va šita va ant 10. O čia sekundės turbūt, ar nežinau ką. Na štai, pagaliau tvarkant palangės, tvarkant stalo, visur susitvarkėm, žaislus susidėliojom, ant sofų irgi nieko nėra. Viskas atvarkiai, mažiuk. Lentynas sutvarkytas, dulkių nėra ir visą sudėjom barachlo irgi į lentynas, į stalčiukus. Ir dabar beliko kiti kambariai, nes šitas buvo baisiausias ir netvarkingiausias. Na ką, jau pagaliau baigėme tvarkyti namus, viskas blizga, viskas švara, jau ko tik aš ten netvarkiau, žinokit, ir vonioj vos nelubas, ten visas plytelės, žinot, kur ten tokie kampeliai įvairūs, viskas sutvarkiau, tai jaučiuosi va taip, ir sutvarkėm, žodžiu, daug labai dalykų namuose, man padėjo muzikas, mėliausiai, aišku. Kągi, aš dabar darau, sudėjau dovaną va čianais savo sesiai ir noriu išsiųsti į UK. Dabar tikiuosi labai, kad šitą dėžutę tilksi šitą voką ir dar noriu jai įdėti savo merčio, taip sakant, savo šiaudelių naujausių, kuriuos parduodu savo internetinėje parduotuvėje. Bet žiūriu, kad šitą dėžutę netelpa į maišiuką, tai nežinau, gal užpakuosiu šitą dėžutį taip pat ir siūsiu, nes, nu, ką toliau daryti, kai netelpa į voką, o štai čia yra, aš jau patyrėjau feilą, tai galvoju, kažkaip apviniosiu su šitą minkštą ir po to ant viršaus sudėsiu kažkokio tais popieriaus, nes oi, nu iš tos pusės gal dėti čia reikia, nors čia iš abiejų pusių tie minkštukai. Jo, nes man vis tiek ten yra viduje kremai pas mane tokie va dalykai. Tai kažkaip norisi, kad nukeliautų minkštai, be jokių tokių didesnių traumų, kad neišsilietų kremukai jokiais būdais. Tai va, taip apkliuosiu, apkliuosiu. Ir manau, kad bus gerai. Va. Na ką, galų gale šiaip netaip, aš jį pakavau, bet šiaudelį dėje netilpo. Tai teks siūsti galbūt su kita sinta. Ir jo, kažkaip taip, gal po naujų metų kažką jai išsiūsim. Per daug mes nesisintinėjom tom sintom, bet manau, kad vis tiek per šventęs ar po švenčių visai mėla kažką gauti tokio. Šiandien, kai tvarkėm muziko visus stalčius ar kambarį, tai nusprendėm, kad jam jau pakaks žaislų ir daiktų ir prašysim per visą šventęs jam daugiau nedovanoti jokių tokių dalykų, o galbūt tik
pinigus, nes tegu vaikas pats nusiperka, ko reikia, nes galop pas jį tiek tų žaislų, tokių, kur, žinot, vieną kartą pažaidė ir numeti, kur, nu, tipo, gavai gimtadienį, bet neplanavai to kaip ir pirkti pats, nes gali ir be to žaislo gyventi, tai kažkaip nusprendėm, kad ten jau perteklis visko yra. Tai va, taip atrodys mano siuntinukas, tiesiog apsaugotas su to burbuliniu popierium, vien tik dėžutės nenorėjau siūs, nes labai stipriai apsilamdytų, o taip apsilamdys tikiuosi iš kiek mažiau. Na ir dabar, ką mes planuojame nuveikti, tai su vyrukais nuvažiuoti po parduotuves, užsipirkti galbūt kažkokio maisto šventėms, ko mums trūksta, ir muziukas dar norėjo kažką savo nusipirkti, pasiėmę savo pinigus, kaip visada. Tai va, tai toks bus mūsų tolimesnis dienos planas. Dar norime šiandien su muzinu nueiti pasportuoti, tikiuosi spėsime per visus tos reikalus. Na ką, 4 valandos dienos, o tamsu lyg būtų jau vėlyvas vakaras toks, nežinau, kaip išgyventa tamsui laikotarpė, kai taip tamsu yra, norėtųsi, kad būtų šviesiau bent jau 4 valandą, bet yra kaip yra. Muzikas ten, nors nesimato, muzinas čia, lygiai matosi. Tavo pirčioskę pademonstruosime vėliau, nors vakar šiek tiek demonstravom, bet dar aptarimui ir viešam, kaip čia pasakyti, nulinčavimui dar nebuvom idėja muzino šukuosimas eina muzinas išmesti šiukšlių ir važiuosim, kaip ir minėjau, po parduotuves. Muziukai, ką pirksi? Nerfą. Nerf. Kiek tu turi nerfų? Visus. Ne visus. Man atrodo, kad visus. Ne. Ne, nu va, ne. Girdėjot, kad ne visus? Dar daug aš neturiu. Tai nereikės pirkti. Tiek, kiek Lietuvoje yra, praktiškai visus turi. Ne. Taip, sano. Nu ką tu kalbini? Ar tu žinai, kiek jų yra? Kiek tu matai skirtumų? Jūs tik pažiūrėkite šitą mažą pirkėją, kuris stovi su piniginė ir pasiruošęs pirkti nerfą. Mes šitą kavinį buvom. Buvom. Kur yra nerfai? Kur gyvena nerfai? Čia? Čia gyvena nerfai, kažkokia parduotuvė. Va tokia. Žaislų planeta vadinasi. Jau žinai, kur reikia eiti iš karto, ar ne? Na gerai, einam. Į kuriuos žiūrėsim? Į šituos? Tai šitą imsi tikrai? Taip. Šitą ir ne kitą. Taip greit apsisprendėjai? Tai gali brangesnį pirkti negu 79,99. Turi tiek pinigų? Nežinau, kas čia. Va, kokios didžiulis yra lol. Kas ten viduj? O dar kokie čia slaimai? Yra irgi pū dar vienas kažkoksai. Tai. Va šitas va. Rūdas. Nu, čia įvairių slaimų po tokio yra. Ir tokių lol įvairių. Va, kokį nusipirko, vaikas šautuvo patenkintas, brangiausia, koks buvo parduotuvė. Tai čia tu savo kalėdinę dovaną pasidarėjai? Na gerai, judam. Čia ir būtinas nusaviausia, pažiūrėkite jo šukuose, kaip atrodo. Gerai atrodo. Jo, pakomentuokit, ar gerai, ar ne gerai. Kadangi laukia pavasaris, o ne žiema, tai va, nusipirkau plaukus. Karšta. Na, kad gyventi būtų įdomiau, parodysiu, ką nupirkome. Nive vyriškas rinkinys, čia yra po skutimosi dalykai ir shower gel, tai žodžiu dovanai. Dovanai Etno arbato rinkinys. 2 staltiesės, buvo 50% nuolaida, tai nusprendžiau, kad pats tas 2 vienodas staltiesės turėti, nes dažnai kviečiame svečių, o staltiesės 2 skirtingos, kai labai didelis stalas. Kažkoks rinkinukas. Irgi dovanai, silkė, čia jau kiekvienas pats supranta, va, krapai, pomidorai, 3 dalykai, mažas šakočiukas, dovanai, labai prikolinis atrodo, jis toks mažytis, vidui, sausainukai tokie imbieriniai, dovanai,
Muziukas norėjo va tokių dalykų. Agurkas valgymui. Varankytės muziukui. Paprika. Muziukas va šitų užsinorėjo dar čia. Yra karameliniai tie vafliai tokie, na, žinot. Jūs žinot viską, kaip visada geriausiai. Kola šventėms. Pienas be laktozės muziukui. Ikrai šventėms užsinorėjo, nežinau. Grietinėlė šventėms padažams. Toliau eina kažkokios alyvuogės įdomesnės, tokios įdarytos citrinam, tokios didesnės šventėms. Po to trys va tokie vienodi arbatų. Etno arbata tokia žalia, visai įdomi. Dovanai. Toliau eina lyčiai. Osvaldas norėjo paragauti, sako, kas čia, tai nupirkom. Va to citrina, bulvės ir čia rankai laikau naują kažkokį, kaip jis vadinasi, monstro, o ne, energetinis gėrimas su mango. Aš kadangi dievinu mango ir va dabar ruošiamės į sportą, tai sakau, mūsų gal paragaujam energetinio gėrimo. Tai du tokie dar. Na ir viskas, mano mielose, bulvė pasys. Tiek pat žinių iš parduotuvės, plus didžiulis Norfas muzikom, tai irgi matyti. Na ką, rodausi jau tik išeidama iš sporto klubo, kaip matote, žmonių nėra šiandien gausiai čia pas mūsų lėmų žymė. Vis tik yra pas mane sekmadienis, nežinau kas pas jūs. Ir ką, pasportavom su mūsų valandą ir 20 minučių, jeigu jau ne kažką, aš tokia dabar pasidarus pumpukę su ruliukė, tai vos pajudu, bet šiandien vakarienės nevalgysiu, o rytoj iškrovos diena, tai tikiuosi. Gražuolės, šiandien nežinau, ar tas vlogmas ilgas, ar ne, pas mane labai sviruojantis, ką aš dabar darau, tai tvarkau sutvarkytas sruogas, kol mano vyrukai žaidžia futbolą, čia klientai bus ir toj plaukų korekcija priauginama, ir jo, ir aš čia dėlioju, žiūriu pagal ilgį sruogelės visą pirmą, kad būtų tvarkingai, ir žiūriu pagal spalvą, nes čia dviejų spalvų, tai aš noriu susitvarkyti iš anksto, kad kai klientė ateis, mes galėtumėm tiesiog jai priauginėti jau tas rogelės. Vat, kažkiek jinai sakė, naujų turės rogelių, tai pridėsim dar naujų. Šitas rogelės aš dar apdirbsiu su priemonė, po to aš jas dar ištiesinsiu, kad jos gražiai gultų, kuomet tai mes jau auginsime. Ir tada jau bus pilnesnis toks gražesnis vaizdas. Aš labai mėgsiu sutvarkyti, kad viskas atrodytų idealiai, kaip naujos, kad žodžiu, kaip čia jums pasakyti, kad na, būtų gražu, tiesiog. Nes manau, kad kiekviena yra nuomoniau, kuomet priauginamos sruogos tokios sutvarkytos, glotnios, gražios, o ne kažkokios ten, kaip nuėmėm, taip ir yra, ar ne? Tai va, yra tokių nemisiukų, mizikos valaksto geria, nors 11 vakaro, bet kažkodėl vyrukas sugalvoja vis dar futbolą žaisti. Geroji žinia yra ta, kad rytoj yra pirmadienis, kaip ir darbo diena, bet man iki darbo nereikia, jei galėsi dirbti iš namų. Tai va, tai yra tokių reikaliukų. Susitvarkiau sruogėlės, parodinsim, kaip atrodo, va, tie mano darbeliai, tai va tiek reikalų, ką? Pabūsiu, kai sutvarkysiu, pabūsiu, visiur, visiur. Mažiukas jau mėgoti eina, tas vaikas, o ten ir mūsinas išėdės buvo.
Jo, atsisveikinam su žiūrovais, sakom labanakt, ačiū, kad žiūrėjote šį vlogą ir iki sekančio vlogo.